A Vilniuje daug jaunų neįsigandęs suraižė ten dėl tos ateities pasaulio pabaigos. Man taip atrodė, per savaitę laikų. Klausimas, ar Vilniuje nedar išsigandė 2012 metų. Sunku pasakyti, čia reikėtų statistiką padaryti, apklausą padaryti. Bet man atrodo labiau. Dėl to, kad kažkaip tai Klaipėdoje tai jūra paima visą nerimą. O Vilniuje tai yra jūra mašina, kurią sustiprina nerimą. Tai... Čia mūsų kalnai. Mūsų kalnai. Jo, Klaipėdoje žmonės yra labiau atsipalaidavę, labiau susibalansavę, labiau nurimę. Gal kartais ir labiau atitrūkę nuo žemės, labiau vyriški, labiau meniški. Poetiška jūra, kuri poveikia tokia, tikrai ramesnė, tikrai harmoningesnė. Dėl to, kad ir miestas žymiai mažesnis ir turi apsupta yra gamtos stichijos yra labai didelį poveikį turintis reiškinys energetinį ir tikrai jūra daug nešvaros energetinės nuvalgo nuo miesto, daug kilometrų. Ir dėl to, kad žemaičiai? Na čia nekiškim šitų dalykų, nes nežinau, kom geresnė žemaičiai už aukštaičius, ar aukštaičiai už suvalkus, ar suvalkus. Visi turi, čia tas pats, kaip diskutuot, kas geresnis, ar vyras, ar moteris. Čia visi turi savo privalumą, aukštaičiai savo žemaičiai. Čia negeresnyčių charakterio savybės. Nu tai už tų charakterio savybės, to ką reiškia, pas mus geresnis, kitesnis charakteris, jo, negu pas juos. Tam turėt pasakyti. Sunkiai užmušo išrėžiu. Na geriau, bet labiau užsispyrė. Na, labai sunku nelankstis. Žemaičiai nelabai lankstis žmonės. Kai įsikimba į savo, kai pamatą išsilėjo, tai ten... Tai va, tai... Čia, man atrodo, gamta gerbėja, ne regioninis kažkoks tai. Nes turbūt, jeigu taip panalizuot, kiek čia yra tikrų klaipėdiečių, kurie jau čia gimė, augė, tai... Ateikiau daug ir atsimės. Sveiki. Gerai, tai skaitau klausimus.
galiu neįskaityti, bet pasistengsiu. Ar galima ir ar reikia medituoti su mantra, gauta meditacijos kurse, jei kartoji Hare Krishna mantra? Čia turime mintį apie mantrą kažkokią specifinę, kuri buvo gauta apmokymuose, taip? Taip. Aha. Jei kartoji. Tai dabar matot mantras, kurios duodamos apmokymuose, labai skiriasi savo tikslais, kodėl jinai buvo dedama, iš kokio žmogaus buvo duodama, kokia paskirtis tos mantras.